Dar vienas šeštadienis ir dar kartą mūsų ekranuose karaliauja Lietuvos krepšinio lyga. Šiandien BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje dar vienas susitikimas. Šiandien Žalgirio arenoje Kauno Žalgiris Kėdainių Nevėžis abiejų. 15 minučių per rungtynes. O dabar klysta žalgiriečiai ir Jorgas Kalaidzakis greitoje atakoje dar prieš metimą. Lanovas. Jokubaitis geras, perdavimas Martinui Gedenui ir šis grūda kamuolį iš viršaus, didindamas Žalgirio atotrūkį. O čia Casey Riversas, dar vienas dėjimas ir dabar jau Marius Kutinavičius yra priverstas prašyti minutės. Laurynas Beliauskas. Ir pataiko dar kartelį Laurynas Beliauskas. Jis yra be jokios abejonės labai pavojingas. Lukošiūnas šokdina labutį ir pataiko antrą kartą iš eilės. Pats Rokas Jokubaitis iki galo ir štai taip. Lukošiūnas. Rokas Jokubaitis. Martinas Gebenas. Oi, gražus perdavimas Pauliui Jankūnui. Ir yra surinkusios abi komandos. Kalaidzakis iš toli pataiko, nors čia gynyboje Lietuvos krepšinio lygoje yra ir tai, kad o čia Laurynas Beliauskas dar tai vienas taiklus jo tolimas dar viena Nevėžio klaida, kaip čia dabar tinklinių įsiminėja žalgiriečiai. Beliauskas iki galo ir dar du Lauryno Beliausko taškai. Geriau atakuoja krepšį tiek iš arti, tiek iš toli. O čia trys taškai. Ir Matas Jucikas. Žranta Vasiliauska atėjo į pagalbą. Ten Matas Jucikas, Lukošiūnas iš labai toli ir pataiko Karolis Lukošiūnas. Du atkovoti kamuoliai, dabar jau trys klaidos. Ir tikrai, nekoks pasirodymas, čia Rokas Jokubaitis. Labai nedaug trūksta jam, kad sužaistų rezultatyviausią savo karjeros mačo Beliauskas. Čia Grantas Vasiliauskas pataiko iš šių rungtynių. Pavyksta apsiginti. Nevėžiui Beliauskas iš toli pataiko. Beliauskas atakuoja iš toli ir pataiko, nors Rokas Jokubaitis... Čia Vokapas gražiai pralindo, Jokubaitis iš toli ir iš penkto bandymo komanda turi dar ganėtinai realų šansą kabintis. Šiame susitikime nepavyksta Kristupui Žemaičiui pataikyti, o čia du taškai su pražanga. Vini Okua prieš Džioką Lendeilą. Okua pelno du taškus, Vinis Okua. Laurynas Beliauskas iš toli, galima išlyginti rezultatą, kaip išstiauna kamuolį dabar. Baudų metimus, juos abu pataikė. Dabar pataiko ir pirmai, nors pavyksta pataikyti ir antrąjį. Niekas nebeatims, Rokas Jokubaitis su kamuoliu atakuoti į krepšį net nebesiruošia ir... Rungtynės yra baigtos. Kauno Žalgirio komanda iškovoja dar vieną pergalę.